Po teroro išpolio Mančesteryje ir toliau neramu. Į vieną iš miesto rajonų pasiusti išminuotojai, policija gyventojams liepė slėptis namuose. Nustatyta, kad gatvėje rastas įtartinas paketas pavojaus nekelia. Vienas žmogus buvo sulaikytas. Kol kas neskelbiama, ar tai susijęs su šią savaitę Mančesterio arenoje surengtu išpoliu. Islamo valstybės įvykdyta ataka sukiršino Britanijos ir Jungtinių valstijų teisėsaugą. Britų policija nuo šiol nesidalins informaciją apie išpolį su amerikiečių pareigūnais. Toks sprendimas priimtas po to, kai Jungtinių valstijų dienraštis New York Times paviešino Mančesterio arenoje rastos bombos nuotraukas. Jos patvirtino, kad sprogstamasis įtaisas buvo pripildytas žalojančių elementų, veržlių ir medvaržčių. Pasak laikraščio, mirtininkas bombą detonavo paspaudęs rankoje laikomą mygtuką. Per sprogimą žuvęs teroristas yra 22 metų išeivių iš Libijos sūnus. Pasak spaudos, jaunuolis radikalizavosi pernai ir prisiekė ištikimybę Islamo valstybei. Policija Mančesteryje surengė daugybę kratų. Iš viso sulaikyti 8 asmenys, tarp jų Libijoje suimti teroristo tėvas ir brolis. Yra požymių, kad ataką surengė platesnis teroristų tinklas, o ne pavienis asmuo. Todėl policija įtariam, kad sprogmenį pagaminę žmogus vis dar yra laisvėje. Dėl to buvo padidintas teroro grėsmės lygis, tęsiasi kratos ir areštai. Ši ataka suplanuota kur kas kruopščiau nei išpolis Londone kovą ant Westminsterio tilto. Galima daryti prielaidą, kad kiti išpolio organizatoriai atvyko iš svetur arba gavo bendrininkų paramą gyvendami Britanijoje. Jau žinome, kad Salmanas Abedi lankėsi Libijoje, o jo tėvas ten nuolat gyvena.